Лапахта пристато фильма Prancūziškai šneka likti, tai prancūzų, belgų. Ta mergaitė, kur va, viena gyventi su, ai, su tėvu, į dėdę, kur už pakalį liečių, kai tėvus nemato. Tėvui pohui vaist, alkoholio liūnį, sėdi, geri. Ta net akių neturi, kur dėti iš gėdą. Tėvui už šarabaną atsisūki, laista iš namus jau. Aišku, kadangi čia europinis filmas, tai gražių aktorių net nesitikėkit. Labai, labai nesimpatukai aktoriai tokie visi. Mergaitė rada porno tėvą, spintą. Ir, ai, čia kažkaip pasaulį virus apkritą, kažkokiu zombis visi pradeda versti, va, žinutės ateina, sąskaita pasipildykit, planus baigia. Ai, mergaitė sugalvo, ant ką čia piksas bėgu iš namų, tėvus davai vyt. Nu, va, iš skalbenkės lenda. Nu, čia jau žinomas belgų humors visam pasauliu, garsiai. Žanus Klodus Vandamus, va, filme apie zombis jau per žinius rodo. Tam, ką aš sako, lauks, kol man suės šoku per langą užsimuš. Ne, užsimušę, da zombi pritrenkęs fortfelį. Mūsų valdovus, čia kažkur mūsų valda. Ai, čia apie gyvūnus gal kažkur. Nežinau, va, rado dukra, va, dukra, sak, niekur aš neįsiu su pedofilui jau apsiženė. Snaiperis iš kažkur atsirado. Bežionė jau konektinu su ta bobu, kur iš tigro kailins pasisiūs. Ta šaltybar išsėdų bažnyčiai su kroksais, atsisėdis dievai, va, jakinga. Juokės dievus. Kunigui nepatiko, aš savo. Žinom, aktoriai tokie, va, Harris Potterski iš garsėjimo. Jis tas irgi bandė Jėzų pavaidinti, per vandenį pavaikščiot bežionę, sviedinį vaiką, dievą jiems psichuškėvę. Ir aišku, koks europinis filmas ši būtų, jeigu niekas bežionės neišpys. Va, europinis Deadpool'us dar neužsimušamas. Žodžiu, geras filmas, pats ateikit pažiūrėkit.